Курва, как заебись будто. Езу, коки кайфа погаучу. Езу. Čia tai tikrai jo, Milda, kitas anekdotas irgi korona ir nieko neužada, sako, pasiuostau, nesmirdžia, vadinas, maudytis dar nereik, na. Kad kuo ilgiau plaukų neplaunu, geriau auga, nes vitamino nereikia, tai mėnesį nesmaudytis, zaibys jo. Už 40 geriau šampės pralaksiu. Nu tai rasa laktą savo šampę už 40. Žinau, pas manęs parduotuvėje irgi yra net ir 80, jeigu labai nori. Sako, per pozitą su kempina, jo, su ta aštre, blėt, žinai. Eik, tu, na, figūro, iš karto orgazmas, blėt. Savas kopas kaniausia, kiti lainiausia. Jo. Tikrai, kad taip. Labai geras kaifas per pizutę, per šiknutę, su ta raguškė. Ne raguškė, bet nu ta, aš trekai būna, žinai, viena pusė būna švelnė, o kita tokia aštri, žinai, nu, tai žodžiu.